konferenciją Lietuvos krepšinio lygos aistruoliams. Mes esame Utenoje ir čia visai netrukus įvyks BCF LKL čempionato rungtynės, kuriuose vietos Juventus ekipa šiandieną namuose priima Kauno Žalgirio komandą. Žalgirio komandos atakoms ne Derikas Voltonas, ne Jokubaitis, o čia Laurynas Birutis galų gale pelno taškus. Žalgiris iš 5 atkovotų kamuolių net 4 yra nusigriebęs po varžovų lentą. Čia Šikšnius. Taip, ir beje pagal atkovotų gėmenoje atiduoti kamuolį. Šikšnius gražus, jo perdavimas ir 2 taškai, puikiai Juventus ataka. Ir Gebenas netgi atakuoti jie nesinaudojo. Voltonas visiškai laisvas. Štai apie ką ir kalbėjome, tačiau šį kartą Derikas Voltonas pataiko. Ir Bekevas neleido žalgiriečiui priimti kamuolio, taip laiko galima sutaupyti. Taškai su pražanga Tomas Dimša. O Tomas Dimša šioje situacijoje bandė išnaudoti. Žalgirio kapitonas buvo ypatingai rezultatyvus trečiame kėlinyje. Čia Vaitas pamaitina kamuolį Paulių Jankūną ir šis savo puotą baigė kamuolį gynyboje. Derikas Voltonas. Gražus jo perdavimas Aaronui Vaitui ir čia 3 taškai. Efektinga žalgiriečių ataka ir vėl priekyjauskas sirgalių nedžiaugsmų nepataiko iš toli. Voltono perdavimas 2+1 Paulius Jankūnas. Čia tokia atveju dienos komanda privalo, manau, organizuoti pagalbą Gyčiui. Danny Geisas jau siautėja. Žalgirio presingas ir čia pavyksta jį įveikti. Rizikingas buvo perdavimas Danny Geisas. Ir vėlgi ta situacija, kuomet aštriai žaidžia. Martinas Gebenas toli nuo krepšio. Radzevičius gauna kamuolį iš Gebeno. Vau, kokia ataka. Ir grįžta prie Vaido Čepukaičio. Arvydas Šikšnius yra laisvas metimo fazėje ir pataiko Juventus komandos kapitonas. Vėlgi persistengė Bičkauskis ir Vaitas. Koks dėjimas prieš tai buvo labai geras perdavimas. Ir ataka pavirsta į įspūdingą išpūlį. Labai gražus vokų po aikštės matymas. Ir Martinas Gebenas, Jankūno stepautas. Wow, Kenny Gainsas toliau siautėje šiose rungtynėse, prieš tai nežaidė. Gerai, aikštė pamatė Vokupas, jo tikslus perdavimas Mariui Grigoniui, čia 30. Užtvara žaidėjai be kamuolio, Vaitas. 5 minutės, Grigonis perima kamuolį, greita Žalgirio komandos ataka, prieš Dimšą žaidžia Marius Grigonis ir čia taškai Urbonas. Ojojoj, kaip nesėkmingai dalyjosi kamuoliu greitesnėje atakoje Juventus. Grigonis, wow! Ką, jis gauna kamuolį? Savo laikė Thompsono pagalba. O čia šiek tiek vėlavo Derikas Voltonas prie Domio Bičkauskio ir skėšė rankomis iš Thompsono. Iš iškart dar kartą energingiau bando sužaisti prieš Gebeną ir 2+1. Taško yra įskaitomi. Jankūnas ieškoja pražangos, bet be pražangos mušamas kamuolys iš jo rankų. Bičkauskis graži greita Juventus ataka. Ir Lukas Uleskas taip pat žengė į Žalgirio komandos rungtynes. Jankūno tritaškis. Taip. Į sezoną metą labai retai. Erikas Venskus, na, akivaizdu, kad ir dar nekomfortabiliai jaučiasi tokio lygio krepšinėje Venskus. Čia Radzevičius greitoje atakoje. Prašo kamuolio Venskus, dabar jis buvo prieš Bičkauskį. Ir taškai ir pražanga. Ir kaip Venskaus taškais džiaugiasi Rokas Jokubaitis. Ne kasdien prieš Eurolygos žaidėjus pažaisti, čia Vaitas Čepukaitis. Vaitas Čepukaitis pirmą tritaškį iš sezone metė. O Žalgirį galime pasveikinti su iškovota eiline pergale BetSafe LKL čempionate. Ką? Važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.